Tai yra jubiliejinė 10-oji konferencija, aš tyčia prieš kelias dienas suskaičiavau. Tai žodžiu, 10 metų kasmet mes turėjom konferenciją, panašiai sausio mėnesį, šiemet vyksta vasario mėnesį ir šiemet vyksta truputį kitaip, vyksta Zoom'e. Tai žodžiu, visiems ačiū, kurie prisijungėt. Ir tada turbūt ir pradėsim, bet pradėsim, labai norėčiau pradėti nuo tylos ar maldos minutės skirtos Jūratei Baranovai, kuri dažnai dalyvaudavo mūsų konferencijose ir kurios neseniai neteko. Ačiū. Tai pirmiausia, noriu pakviesti akademiką Domą Kauną, kuris maloniai sutiko prisijungti ir tarti įvadinį žodį. Prašau. Sveiki. Konferencija visada yra šventė. Šiandien jau lab, kad tai yra 10-oji ir žinoma metų laikas. Jie taip pat suteikia tam tikro ir žavesio, ir rūstumo, metant už sienos, pro langus, tai yra didžiulius vėputinius. Konferencijos programa jūsų mane nustebino, gana dalyvauja didelis kolektyvas ir labai įvairus. Ir akademikai, ir labai patyręs konferencijų organizatorius profesorius Tomas Kačerauskas, mokykla visų amžių, nors negalėjau įsigilinti visiškai ten, bet yra, matau, ir jaunimo tokiu būdu dirba mokykla kartu ir iš jos galima daug ko pasimokinti ir pagaliau tai nuomonių kaita, diskusija, iš kurio išauks brandesni darbai, publikacijos. Tai nepaisant visų kliučių, verta organizuoti, dirbti, kartais ir technika ne su mumis yra, bet viskas yra išsprendžiama. Džiaugiuosi, kad mes galim bendradarbiauti akademijos, humanitarinių socialinių mokslų skyrius. Gerų rezultatų. Iki kito karto. Labai ačiū akademikui Domui Kaunui ir pirmiausia noriu pakviesti mūsų pirmą pranešėją, taip pat akademiką Arvydą Matulionį, kuris taip pat yra vienas iš organizatorių konferencijos ir visų konferencijų, ne tik šios konferencijos.